Šiandien žiniuose. Gera žinia Lietuvai iš Madrido viršūnių susitikimo. NATO vadovai patvirtino sprendimą dėl aljanso brigadų rytinėme sparne, taip pat ir Lietuvoje. Politikų turtai ir kasgi patys turtingiausi, kaip ten bebūtų, bet Kauno meras šeštas. Užgriūvančio Gedimino kalno priežiūrą atsakingi valstybės pareigūnai ramus, jiems atrodo, kad nuošliaužos normalu, tik svarbiausia, kad liūtys neprasigrauštų iki kalno širdies. Jonavoje atidarytas vokiškas karinės technikos aptarnavimo centras. Nuo kitų metų nauja vaiko priežiūros išmokų tvarka, vienus jį džiugina, kitus piktina. Bloga žinia, beždžionių raupai artinasi prie mūsų, pirmas atvejis jau nustatytas Estijoje. Ir Seimas susirūpino būsto įperkamumu. Tik ar tas rūpestis tikras ar apsimestinis? NATO šalių vadovai Madride trečiadienį patvirtino ketinimus rytinėme aljanso sparne, skaitant Lietuvą, iki brigados dydžio vienetų didinti prieš keliarius metus dislokuotas pajėgas, pranešė Lietuvos krašto apsaugos ministras. Pasak jo, patvirtintoje aljanso strateginėje koncepcijoje Rusija įvardyta kaip grėsmė blokui. Aljanso lyderiai taip pat nutarė, jo ginkluotė rytinėme aljanso sparne turi būti dislokuojama iš anksto, kad potencialaus konflikto atveju supaprastintų logistiką pajėgoms permesti į regioną. Iš esmės, mūsų gerų naujienų portfelis pildosi. Tikiuosi, kad praktiškai visi elementai, kurie Lietuvai yra svarbus, nebuvo dėl jų jokių abejonių, nebuvo jokių prieštaravimų. Ir aš tik tai dar kartą noriu pakartoti, kas mums atrodo itin svarbu. Pirmiausia, identifikavimas Rusijos kaip strateginės grėsmės, kuri nesikeis artimiausių metų ir mes neturėtume turėti kažkokių ypatingų iliuzijų dėl to. Reiškia, mums reikia visiškai išnaudoti 100% tą kolektyvinės gynybos potencialą, kurį NATO be jokios abejonės turi. Antra, mums labai reikalingas priešakinės gynybos elementas, nes ta koncepcija arba ta strategija, kurią mes vadovavomės anksčiau taikos metu, dar iki karo Ukrainoje, tikėdamėsi pastiprinimo gale, ji praktiškai netenka prasmės ir svarbiausia netenka savo efektyvumo. Tai būtent priešakinė gynyba reiškia, kad mums reikalingos karinės pajėgos čia, mums reikalingi būtent karinės įrangos elementai, kurie mums leistų suformuoti oro gynybos reiškia skydą. Ir iš esmės tai reiškia didesnę karinę galę tiek sausumoje, tiek ore, tiek ir jūroje. Visos valstybės, kurios prisideda prie mūsų kolektyvinio saugumo šiandien, labai aiškiai siunčia visi vadovai žinutę, kad jie yra pasirengę rimtai priimti savo įsipareigojimus, juos vykdyti. Taip pat maloniai nuteikė Kanados premjero pono Trudeau pareiškimas, kad jie taip pat mato Baltijos regioną kaip tą regioną, kuriam reikia skirti dar daugiau dėmesio. Štai kodėl yra pasirengę ir bus paskelbta netrukus, kad Kanada atidaro savo ambasadą Vilniui. Mes turėsime dokumentus, kurie leis mums labai konkrečiai dirbti su valstybėmis, atsakingos už mūsų kolektyvinę gynybą. Ir tai yra pirmiausia Vokietija, bet tai yra toli gražu ne tik Vokietija, tai yra ir Niderlandai, ir visos 11 valstybių, kurios yra priešakinėse pajėgose, visos jos šiandien deklaruoja mums besąlygišką paramą. Ir kas dar itin svarbu, ne vienas kolega išreiškė štai tokią mintį, kad mes ilgą laiką, iki galo neįsiklausydavome, ką Baltijos valstybių vadovai šneka Rusijos atžvilgiu. Mums tai atrodė, sakykime taip, susirūpinimas, tačiau gal šiek tiek perdėtas susirūpinimas dėl galimų Rusijos veiksmų. Šiandien mes supratome, kad mes klydome ir mes supratome, kad Baltijos valstybės tikrai gerai išvelgė tą tikrąją Rusijos prigimtį arba dabartinės Rusijos prigimtį ir jie buvo teisūs. Mums tai svarbu ne kaip kažkokia satisfakcija, mums tai svarbu kaip signalas, kad dabar mūsų kolegos tikrai galvoja taip kaip ir mes ir kad sprendimai pajudės kur kas greičiau. Dėl Švedijos ir Suomijos iš esmės jau yra sutarta, reiškia mes netrukus turėsime du naujus narius NATO sudėtyje. Ir tai turbūt yra ta pati geriausia žinia, kad iš esmės mes važiuosime namo, jeigu neįvyks kažko ypatingo, pasiekę maksimumą. Tai yra to, ko mes siekiame, mes tame
gerų naujienų portfelyje parsivežome. Ir tai yra, manau, žinia pirmiausia, kaip jūs uždavėte klausimą, žinia mūsų žmonėms, kad jie gali jaustis saugus. NATO kaip kolektyvinės gynybos skėtis veikia patikimai, nes šiandien NATO ir visas demokratinis pasaulis žiūri į Rusiją atviromis akimis ir puikiai suvokia grėsmės mastą ir žino, kokius sprendimus reikia priimti. Lietuva bei kitos Baltijos ir Vidurio Europos šalys siekia, kad naujojoje NATO strateginėje koncepcijoje, kuri nekeista jau 12 metų, Rusija būtų įvardyta kaip grėsmė. Tarptautiniai alijanso batalionai Lietuvoje, kaip ir kitose Baltijos šalyse, Lenkijoje, dislokuoti 2017 metais, reaguojant į išaugusią Kremliaus grėsmę po Krymo aneksijos. Lietuvoje batalionui vadovauja Vokietija, jį formos ir brigada. Šalių pareigūnai teigia, jog dalis vieneto bus dislokuojama Lietuvoje, o dalis Vokietijoje. Lietuvos atstovai sako keliantis tikslą, kad brigada šalyje galo būtų dislokuota pilna apimtimi, o tai būtų įmanoma padaryti maždaug 2027 metais, pagerinus priimančios šalies infrastruktūrą. Alijanso lyderiai taip pat sutarė dėl NATO greitojo reagavimo pajėgų didinimo iki 300 tūkstančių karių, o prieš viršūnių susitikimą JAV taip pat paskelbė padidinsiantis karių skaičių vidurio ir rytų Europoje. Tai reikš ir papildomus amerikiečių pajėgumus Lietuvoje. Šiuo metu mūsų šalyje dislokuotas rotacinis amerikiečių batalionas su papildomomis pajėgomis. Na, paskaičiuokim, protingieji, kur mėnesį juk svetimus pinigus skaičiuoti visada smagu. Kasgi čia pas mus pats turtingiausias tarp šalies vadovų didžiausias yra prezidento Gitano Nausėdo šeimos turtas. Jis siekia beveik 770 tūkstančių eurų, rodo valstybinės mokesčių inspekcijos paskelbtos turto deklaracijos. Didžiąją valstybės vadovo šeimos turto dalį sudaro nekilnojamasis turtas, namas ir sklypas. Pernai šiame trejetuke turtingiausia buvo Seimo pirmininkės Viktorijos Čmilytės Nilsen šeima, tačiau šiemet VMI neskelbė jo sutuoktinio turto, todėl parlamento vadovė nukrito į antrą vietą. Anot deklaracijos, pernai jos turtas sudarė kiek daugiau nei 300 tūkstančių eurų, trigubai mažiau nei 2020-aisiais. Panašiai tiek pat turto turi ir premjerė Ingrida Šimonytė. Jo vertė 283 tūkstančiai eurų. Didžiąją jos turto dalį taip pat sudaro nekilnojamasis turtas, premjerė turi butą ir namą. Tačiau šalies vadovams labai toli iki kai kurių ministrų ar eilinių iš verslo atėjusių politikų. Pavyzdžiui, dabartinio ministrų kabineto turtingiausias ministras Gabrielius Landsbergis su žmona valdo daugiau kaip 18 milijonų eurų vertės turtą. Tiesa, iš jų daugiau kaip 13 milijonų eurų sudaro ministro sutuoktinės Austėjos Landsbergienės turimos akcijos. Beveik 1,5 milijono turtų disponuoja ir energetikos ministras Dainius Kreivys su žmona. Turtinga ir švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė turinti turto beveik už milijoną. Taip pat socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė, kurio šeimos turto vertė daugiau kaip 700 tūkstančių eurų. Mažiausiai turto yra sukaupęs krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Kauno meras Visvaldas Matijošaitis su 5 milijonų vertės deklaruotų turtų BNS sudarytame turtingiausių politikų ir tarnautojų bei jų sutuoktinių dešimtuke užima garbingą 6 vietą. Tarp didžiausią turtą pernai deklaravusių Lietuvos politikų išlieka ir europarlamentaras Viktoras Uspaskichas 10-3. Valdžios keičiasi, o Gedimino kalnas kaip griuvo, taip toliau griūna. Metų metus užsitęsusi Lietuvos simboliu laikomo Gedimino kalno gelbėjimo operacija panašiai kaip ir nacionalinio stadiono statybos, kaip koks anekdotas. Kalną toliau greunančios liūtis panašiai kaip žiema kelininkus už kalno priežiūrą atsakingus pareigūnus užklumpa netikėtai. Sunku net patikėti, kad save gerbiančioje valstybėje 21-me šimtmetyje tai iš tiesų vyksta. Nors vos tik smarkiau palijus, kalnas ir toliau griūva vilniečiams ant galvų už jo priežiūrą atsakingo nacionalinio muziejaus vadovybei, nerimo tai nekelia, nes jie įsitikinę, kad dar vis pasitaikančios nuošliaužos Gedimino kalno stabilumui grėsmės nekelia ir iš vis, pasak muziejaus vadovės, nuošliaužos Gedimino kalne yra natūralus procesas. Nuošliauža yra ir vizualinė tarša, bet tai nekelia grėsmės pačiam kalno stabilumui, nes jo širdis stabili. Seimo kultūros komitetui šįryt pareiškė nacionalinio muziejaus direktorė Rūta Kačkutė ir išsamei paaiškino, kad slenka ne kalnas, o jo paviršinis sluoksnis velėna. Mat, kai per trumpą laiką susikaupė daug vandens, jis nebetelpa kalno viduje, tuomet vanduo veržiasi per šlaitus, šie įmirksta ir dėl didelio svorio ima slinkti žemyn.
Tuomet likviduojant nuošliaužą nukasamas paviršinis gruntas ir šlaitas sutvirtinamas ir tai pasaka be galo. Pasak direktorės, naujausia nuošliaužą sutvarkyti ketinama iki Liepos vidurio. Tuo pačiu Nacionalinio muziejaus direktorė parlamentarams pranešė, jog yra nustatyta dar viena vieta kalne, kur susidariusi nuošliaužos grėsmė. Anot jos jau imtasi prevencinių darbų siekiant užbėgti jai už akių. Ji tvirtino, kad gera žinia yra tai, jog muziejus išmoko ankstesnių nuošliaužų pamokas ir jau žino, kaip su jomis tvarkytis. Ilgalaikėmis priemonėmis šiuo metu sutvarkytas tik maždaug penktadalis Gedimino kalno. Per 5 metus Gedimino kalno tvarkymui išleista 15 milijonų eurų. Skaičiuojama, kad viso kalno sutvarkymo ilgalaikėmis priemonėmis kaina sieks per 58 milijonus eurų. Jonavoje atidarytas karinės technikos aptarnavimo centras. Naujai įsteigtos Vokietijos gamintojų įmonės Lithuania Defense Services, kuri teiks logistinės ir techninės priežiūros paslaugas Lietuvos kariuomenės ir NATO sąjungininkų, turimoms kovinėms transporto priemonėms atidarymo ceremonijoje šįryt dalyvavo krašto apsaugos viceministras Vilius Semeška ir Lietuvos kariuomenės vadas Valdemaras Rupšys. Naujoji įmonė planuoja aptarnauti Lietuvos kariuomenę. Ji prižiūrės pėstininkų kovos mašinas Vilkas, lietuvišką daugiafunkcinės ratinės šarvuotosios transporto priemonės Boxer versiją. Įmonė taip pat rūpinsis kitų Baltijos šalių ir NATO pajėgų dislokuotų regione kovinėmis transporto priemonėmis. Tai kitos Boxer sistemos, pėstininkų kovos mašina Puma, šarvuota išminavimo mašina įvairios tanko Leopard 2 versijos savaigė haubica. Bendra nauja įmonė Lietuvoje registravusios dvi vokiečių įmonės, kaip tik ir yra visų šių platformų originalios įrangos gamintojos. Valdžia mano, kad geriau šeima žino, kas ir kaip turi auginti vaikus. Opozicijos politikai jokauja, kad kai valdžioje moteris, valstybės politikai įgyja naujų atspalvių. Pavyzdžiui, dabar jos užsimojo žūtbūt priversti svetimus vyrus daugiau prisidėti prie vaikų auginimo. Jeigu tėvelis nenorės ar negalės 2 mėnesius sėdėti su kūdikiu namie, šeima turės atsisakyti ir dalies valstybės išmokų. Mat nuo kitų metų Seimas įteisino neperleidžiamas 2 mėnesių tėvystės atostogas, jas būtų galima imti visas iš karto arba dalimis pakaitomis. Jei kuris nors iš tėvų nepasinaudotų savo atostogų dalimi, kitas jos perimti negalėtų ir mokamų atostogų trukmė sumažėtų. Tiesa, jei vaiką augins tik vienas iš tėvų, jis galės gauti išmoką ir už papildomą 2 mėnesių atostogų dalį, tai yra už 4 mėnesius. Tokias atostogas tėvai galės pasiimti bet kokiu metu praėjus 2 mėnesiams nuo vaiko gimimo, kol jam sukaks 2 metukai. Keičiasi ir vaiko priežiūros išmokų tvarka. Vaikus iki 2 metų auginantys tėveliai galės pasirinkti ar išmoką gauti iki vaikų sueis 1,5 ar 2 metai. Pirmojų atveju išmoka siektų 60% kompensuojamojo atlyginimo iki mokesčių, antruoju – pirmaisiais metais 45%, antraisiais – 30%. Neperleidžiamais atostogų mėnesiais išliktų galimybė dirbti, tačiau papildomos pajamos proporcingai sumažintų vaiko priežiūros išmoką. Jeigu pajamos bus didesnės už išmoką, ji nebus mokama. Vieni parlamentarai mano, kad naujas vaiko priežiūros atostogų modelis yra palankesnis šeimai, o kiti piktinasi, esą jis tik pablogins sąlygas tėvams. Pavyzdžiui, darbiečiai nepatenkinti tuo, kad ir toliau ribojamos galimybės užsidirbti, ypač dirbantiems pagal darbo sutartis. Naujoji tvarka įsigalios nuo 2023 sausio. Nauja pasaulį gąsdinanti užkrečiama liga jau artėja prie Lietuvos. Estijoje nustatytas pirmas beždžionių raupų atvejis. Vidutinio amžiaus vyras užsikrėtė būdamas užsienyje. Estijos sveikatos departamento žiniomis užsikrėtęs asmuo Estijoje artimų kontaktų neturėjo. Sergantiesiems beždžionių raupais pasireiškia tokie simptomai kaip karščiavimas, raumenų skausmas, limfmazgių patinimas, šaltkrėtis, išsekimas ir į vėjaraupius panašus bėrimas ant rankų ir veido. Virusas gali būti perduotas per odos pažeidimus oro lašeliniu būdu, per bendrai naudojimus daiktus, tokius kaip pataliniai rankšlošiai. Specifinio beždžionių raupų gydymo nėra, bet nustatyta, kad skiepai nuo raupų maždaug 85% veiksmingumu apsaugo nuo beždžionių raupų. Pasaulinė sveikatos organizacija paskelbė patvirtintų beždžionių raupų atvejų visame pasaulyje skaičių. Remiantis organizacijos pateikiamais dokumentais, 50 pasaulio šalių diagnozuoti 3,4 tūkstančiai užsikrėtimų. Vienas infekuotasis mirė. Daugiausia užsikrėtimų fiksuojama Europos šalyse 86% atvejų. Šalyse, kur beždžionių raupai pasirodo neseniai, dažniausiai jais užsikrečia homoseksualių santykių turintys vyrai.
Seimo biudžeto ir finansų komitetas susirūpino būsto įperkamumu Lietuvoje. Svarstoma, ką daryti, kad nuosavas būstas jaunoms šeimoms būtų prieinamas lengviau nei dabar. Pasak biudžeto ir finansų komiteto pirmininko Mykolo Majausko, palyginti su kitais Europos didmiesčiais būsto įperkamumas Lietuvoje nėra labai prastas, tačiau tikrai nepakankamas. Apie esamą padėtį ir galimus sprendimus komiteto posėdėje kalbėtasi su Lietuvos Bankų, Finansų ministerija, Lietuvos savivaldybių asociacija bei Lietuvos nekilnojamojo turto plėtros asociacija. Lietuvos banko duomenimis, norint įsigyti 50 kvadratinių metrų būstą, Lietuvoje reikia maždaug 6,5 metų vidutinio metinio atlyginimo arba 82 tūkstančių eurų. Vidutinis darbo užmokestis pirmąjį šių metų ketvirtį siekia apie 1088 eurus į rankas. Ilgiausiai taupyti vidutiniam būstui reikia Vilniuje beveik 7,5 metų, trumpiausiai Panevėžyje 4 metus. Vis tik stabdyti nekilnojamojo turto kainų augimą valdžiai sekasi nekaip. Vis sunkiau būstą ne tik įpirkti, bet ir išsinuomoti, drastiškai auga ir būstų nuomos kainos. Tuo metu finansų ministrės sumanimas kaip tik šiuo metu įvesti visuotinį nekilnojamojo turto mokestį sulaukė didžiulio visuomenės pasipriešinimo. Visų pirma dėl to, kad socialiai neteisingas, nes faktiškai naudingas tik vienai gyventojų grupiai. Daugiausia brangiausio nekilnojamojo turto valdantiems turtuoliams. Apie situaciją šalies nekilnojamojo turto rinkoje ir šios dienos komentare. Kaip vertinate šios vyriausybės siūlymus įvesti visuotiną nekilnojamojo turto mokestį? Tokia forma, kokia siūlo, tai yra neefektyvi ir tai yra paprastas dalykas, nes jeigu tai yra siekiama sumažinti apetitą spekuliantų, kurie iš tikrųjų konsoliduoja nekilnojamo turtą tam, kad galėtų gauti rentą iš nepasiturinčių žmonių, tai tas nekilnojamo turto mokestis nieko nepadės. Tas mokestis nusėdės ant nuomininkų, tai reiškia, kad tie žmonės, kurie dabar nuomojasi būstus, gaus tiesiog didesnę nuomos kainą, nes žemvaldžiai, tie būtų savininkai, namų savininkai, jie tiesiog permes mokestinę naštą ant tų žmonių, kurie nuomojasi. Jeigu iš tikrųjų sustabdyti tą NT burbulą, ir tai nėra tiesiog vyriausybės paprastas būdas dar kartą atimti žmonių pinigus, tai reikia iš tikrųjų skatinti žmonės nebeinvestuoti nekilnojamo turtą kaip į vertybę. Reikia skatinti alternatyves investicijos formas. Ar tai būtų telktinės paskolos, ar tai būtų akcijos, ar tai būtų kiti finansiniai produktai, nes šiandien kultūriškai iš tikrųjų, bet kuris žmogus, kuris turi papildomą kapitalą, jis mato vienintelį dalyką. Jeigu aš noriu praturtėti, aš privalau pirkti nekilnojamo turtą ir dėl to visas iš tikrųjų kapitalas jis elementariai nukeliauja į žemvaldystę. Ir tai yra įdinga praktika. Tokia praktika iš tikrųjų yra vakaruose, ten, kur yra finansų rinkos, jinai yra vėjama, nes turi būti iš tikrųjų stipriai veikianti akcijų birža, turi būti tarpusavio skolinimosi platformos. Žmonės turi turėti galimybę investuoti apart nekilnojamo turto, todėl tas nekilnojamo turto mokestis yra vertingas tik tam, kad surink pinigus. Fundamentalių priežasčių, kurios buvo pateiktos, kad sustabdyti kainų augimą, tai nepaveiks. Tai galiausia galutinis vartotojas, nuomininkas bus labiausiai nuskriaustas, nes ant jo pečių bus pernešta mokestinė našta. Birželio 30-ąją vietomis trumpas lietus, galima perkūnija, vėjas rytų pietryčių naktį nestiprus, dieną vidutinis. Oro temperatūra ateinančią naktį 16-21, rytoj dieną 27-32 laipsniai karščio.